Tačiau šiek tiek arčiau. Tai kas, sakykit, jums yra žinoma apie būklę pono Uspaskicho? Labai mažai. Pastebėdavo, turbūt Viktoras visada ateidavo be 5, taip, be 10. Neatėjus paskambinau, neatsakė. Vieną kartą, kitą kartą. O po to paskambinau vairuotojui ir vairuotojas painformavo, kad greitoji pagalba yra išvežus į ligoninę. Aš dabar bandysiu rūpintis, susižinoti, kur jis yra. Ir reikia dokumentus pristatyti teismui. Tokia situacija, tiek ir žinau. O vairuotis bent sakė, kaip sunegalavo, kas atsitiko? Ne, nekalbėjau daugiau, nebuvo kada paprasčiausiai. Nebuvo kada. Tai jūs tiesiog nežinojau, jūs pats tiesiog pradėjote ieškoti? Tai, na, aš... Jis visada ateidavo kur tai be 10, be 5, o laiku neatėjus į salę, nu, netvarka yra, kai neateinama laiku į salę, tai paskambinu, tai viskas. O vakar po posėdžių jums neatrodo, kad Uspaskichas iš tikrųjų prastai jaučiasi ar daugiau? Jis ne pirmą kartą. Gal aš neturiu teisės kalbėti apie kitos žmogaus sveikatą. Matė, kad man gali atrodo dėl sveikatos. Sveikata toks dalykas, asmeninis reikalas. Tos gydytojai kažkokį tai dokumentą pristatysiu. Ir viskas. Tai gali būt, kad jisai rytoj nebus? Prašau? Gali būt, kad jisai rytoj nebus? Na, jūsų klausimas toks, kad aš kaip ant su Ramunės žiedu priversas būti. Kas bus, jeigu bus? Negaliu nieko pasakyti. O vairuotas nepatikslino, ar naktį išvežė, ar ryte, ar iš vakaro? Naktį, žinau, išvežtas kažkur tai paryčiui. Ačiū.